Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Pasvalio arena. Čia netrukus BC FLKL čempionato rungtynės tarp vietos pieno žvaigždžių ir Alytaus Dzūkijos. Atkovoja šeimininkai, kurie vis dar neatidarė savo taškų sąskaitos ir dabar. Tai jie padaro juvelyrinis Lekūnas Petrilevičiui. Fantastiškas perdavimas Žemaitis praleidžia. Klysta Branko Mirkovičius ir keturiese prieš vieną greitajame polime. Zigmantavičius atako lyje, nemetė Zigmantavičius, gal nepasitikė šiek tiek savo jėgomis. Ohoho! Ir trys taškai. Maniga čia atrodo ieškojo pražangos, greita kontrataka ir pirmasis į greitą polimą. Giedraitis, Levičiaus užtvara, metimas po driblingo iš toli ir... Ir Karolis Kamalio pavaržovų lenta, galbūt ir dėl to, kad nori laiku spėti grįžti į gynybą. Svečiai Petrilevičius. Jis palaikyti šeimininkai. Geras Lekūno perdavimas ir du lengvi Želionio taškai. Jis apsivertė aukštinkojomis. Žemaitis taikliai. Ilgą tylą nutraukė Dzūkija. Iki dabar įskaitant trečio kėlinio pabaigą. 7-0 atkarpa laimi Dzūkija. Lekūnas. Levičiai, bet Paulius išmuša kamuolį Dzūkijos veteranui. Greita kontrataka ir Danielis Amiego sugrūda kamuolį iš viršaus. Gražus perdavimas pro nugarą ir Amigo. Dabar mes kaip nepasitikė, atrodo savo metimu pro šalį. Stoniolis nuo galvos ima kamuolį kas žemesniam Giedraičiui. Marinelli. Pagaliau pataiko legionierius ir atsilaiko prisitaikyti vieną žvaigždžių polės. Žaibiška kontrataka ir matosi Jucikas. Tai, kad nevaginsis aikštė, jau greitai pereina asmeninė gynyba. Giedraitis, trys taškai. Kokie svarbus taškai. Išmuša kamuolį, štai ką reiškia patirtis. Žemaitis Jasaičio iš pokrepšio taškai. Skirtumas 11 taškų. Giedraitis ryštasi tolimą metimą į tritaškį su pražanga. Žaigės laikas jų sąjungininkas. Trilevičius atgal Mirkovičiui ir viskas tikrai deda galutinį tašką serbą. Komanda yra 7 vietoje. Taigi užtikrinta pieno žvaigždžių pergalė. Šį vakarą galutinis rezultatas 79-68.